patys mylimiausi. Dienraštis LT. Kito nėra. Geras! Mano svajonė yra galėti sceninį jogą. Norėčiau, kad kiekvienas atrastų savo užslėptą talentą ir darytų bet ką, kad jo svajonės ir visi užslėpti talentai išsipildytų. Aš seniai svajau gyventi ant scenos ir kad ir kaip skambėtų banaliai, savo dainomis ir idėjomis pasiekti žmonių širdis. Audrius. Valdas. Romas. Dūmas. Deividas. Anatolijus. Gerbiami žiūrovai, jūs jau žinote visus 14 dalyvių. Jie jums šeštadienį buvo pristatyti. Šeštadienį, galima sakyti, įvyko antrasis Kelio į žvaigždes 3 atidarymas. Tiesioginė transliacija iš Vilniaus. Nuo ryto prasideda didelis darbas. Darbas dėl jūsų meilės ir pripažinimo. Repeticijos, grimas, paskutiniai rengėjų nurodymai. Ir netrukus prasidės Kelio į žvaigždes 3 vaikinų krikštas scenoje. Nuotaika nebloga. Manau, dar šiek tiek darbo ir būsiu pasiruošęs koncertui. Nuo likimo nepabėgs, kaip sakant. Ir kaip čia bus, tai bus. Aš to norėjau, aš to siekiau. Aš čia ir aš labai džiugiuosi. O paskui iš pamokų sukūrime vėliau leisti šie spalvių aitvarų. Ne kartą dužo mano širdis ir jau žinau, kad rytis neturiu iš ko. O rytis sukos radis mano galvoj ir visai nesvarbu, kas bus rytoj. Aš karto pradėsiu šiandien, pamatysiu tuo. O dar mes visi jauni, jau bet kokia kaina, mums būna kaina čia. Sugrįžta mirtis, sustoja laikas. Tai bus išbandymas ir aš esu jau tam pasiruošęs, manau. Aš tiesiog labai noriu pabandyti save realiai. Kaip visa ta situacija, savo jėgas išbandyti, savo gabumus, savo balsą. Net nežinau, ar džiaugtis, ar lydė. Tikriausiai džiaugtis, vis tiek smagu. O dabar priminsime pirmąją užduotį grūdui ir merginoms. Sukurti dainą Kelio į žvaigždes vaikinų sutikimui. Po tokios užduoties paskelbimo nepraėjo ne kelios dienos ir daina jau yra. Ir negana to, merginų kūryba įvertinta. Daina gali skambėti visai Lietuvai. Nieko nelaukiant, garso studijoje prasideda galbūt naujo hito Lietuvoje įrašas. Judam su savo vaikinu, pasitikt naujų draugų. Mes jau labai jau tokias darome. Gerai, tą progą pakelkime taurės, po to kuriame. Kas, o kens? Tie, kurie miega, jis man atsikelkite, aš geras nežambaną. Jau miega, nežadinsim, laukim, aš traukinys nevažiuoja. Aš manau, šiandien progresą darbo. Ne, mums buvo duotas išbandymas, mes įveikėm ir tol turime didžiuotis savimi. Ne šiandien, aišku, tai nieko nemaniau, man tai žiūri, visi patiko, okay. Ypač šiandien labai grūdas patiko. Aš šiandien atsigavau, išėjęs iš čia aš atsigavau. Bet vat ta nuotika, grįžus visai smagu su tokia nuotika ir pabūti. Tai vat. Gal gerai, kad viskas tingiausia, ar ne? Gerai.